sveiki visi. Šiandien gaminsim labai skanius varškės ragelius. Tam reikės miltų, truputį druskos, cukraus pudros, cukraus, varškės, kiaušinių, sviestų. Štai truputį patirpinsiu, kad būtų greičiau. Galite netirpinti, tiesiog iš anksto išimti. Taip pat truputį sodos. Imam indą. Dedam čia varškę. Receptas bus kaip visada po video. Mušam kiaušinį. Pilam cukrų. Labai paprastas receptas. Soda. Galima truputį druskos, nors nebūtina. Žiupsnelį mažą. Sviestą. Gerai ištrinam. Neliktų didelių gabalų. Išsiliojam miltus. Kelis kartus. Labai lengvas receptas, labai lengva ir greitai padaryti. Dabar jau reiks rankom. Tešla vos lipni turi būti. Gerai išminkom dabar. Gavusi štai tokia tešla, truputį lipni. Tokia ir turi būti. Dedam dabar pusvalandžių į šaldytuvą. Sibarstom miltų. Štai kokia tešlytė puikia. Per pusę. Dar truputį paminkom.
Pačiojam bliną. Reikia pasistengti, kad būtų toksai apvalesnis. Kažkur 3 mm turėtų gautis. Na štai, kažkas panašaus. Dabar imam šitą įrankį ir supjaustam. Prilipdom. Puikiai viskas gaunasi. Dabar imam taip. Ir gražiai suviniojam. Tai taip. Gražiai susukam. Kokie rageliai, gražoliai. Lengva, greitai. Ir manau bus labai labai skanu, nes tai yra beveik sveika, daug varškės, mažai miltų, tai taip, ir taip visus. Gavusi pilna skarda puikių ragelių, dabar kaitinam orkaitę iki 180 laipsnių ir kepsim apie 20 minučių, žiūrėkit kaip apskrus. Kaip iškeps, taip kad sėkmės. Po 5 minučių rageliai padidėjo. Nežinau, kaip reiks atskirti, pilna skarda. Štai tie gavosi puikių pyragėlių. Dabar užbarstom cukraus pudrą, jeigu reikia. Labai lengva pagaminti. Na štai. Vieną galim tiesiog parodau.
Žiūrėkit, koks puikumėlis. Minkštumas. Labai geras skonis. Sveika, greitai, skanu. Tiesiog puiku vienu žodžiu. Čia atsiskiria. Suaugia. Paimam štai taip. Ir labai paprastai atskiria. Taip kad kepkit, ragaukit. Skanaus ir sėkmės. Tai tikrai labai puiku.